Lygiai prieš 3 metus stovėjau čia pat ir pasakojau jums štai ką. Jeigu per pastaruosius 2 metus ėjote čia, tarp Katedros aikštės ir Pilies gatvės, tikriausiai to visai nežinodami, sudalyvavote viename moksliniame eksperimente. Širdies ritmas, kvėpavimo dažnis, veido temperatūra ir praeivių emocijos. Tai tik keli iš 20 parametrų, kuriuos 6 Vilniaus vietose matuoja mokslininkų įranga. Tai yra termokamera. Tai yra termokamera. Taip. O šita yra... Čia žmonių skaičiuoklė, artimesnė žmonių skaičiuoklė, o tolimesnė į kompiuterį perdada viską. Ir maždaug kas valandą agreguojasi. Tarkim, praėjo 100 žmonių, tai po valandos yra duomenų, kad praėjo 100 žmonių, toks amžiaus vidurkis, toks, yra 5 skaičiukai, 10 ir 15. Istorija apie Vilniuje moksliniais tikslais matuojamas praeivių emocijas, temperatūrą, širdies ritmą sulaukė nemažo susidomėjimo. Po 3 metų tyrimas baigtas, publikuoti keli straipsniai užsienio moksliniuose žurnaluose. Ką naujo apie vilniečių laimę sužinojo mokslininkai? Vilniečių laimė mus tyrimo metu nustebino. Paskutiniu metu buvo pastebėta, kad vilniečių teigiamos emocijos visą laiką gerėja per paskutinius metus. Ir tas sutampa su pasauliniais tyrimais, kad pavyzdžiui, rytų ir centrinė Europa paskutiniu metu iššoka pasaulyje iš gerosios pusės, kad tuo metu, kai viso pasaulio teigiamos emocijos visą laiką blogėja, mažėja, rytų ir centrinė Europa jas visą laiką didėja. Mokslininkai lygino savo duomenis su kitais dideliais laimės tyrimais, o emocijų pokyčius išreiškė procentinę išraišką, tad iš grafiko matyti. Karantino metu vilniečių nuobodulys buvo padidėjęs kiek daugiau nei 88%. Tyrimai parodo, kad karantino metu teigiamos emocijos buvo susilpnėjusios, o neigiamos emocijos sustiprėjusios. Procentaliai kiek? Man atrodo 12,5%. Taip, apie 12,5%. Iš gautų duomenų mokslininkai išvelgia, kad savaitę po to, kai Rusijos kariuomenė metų pradžioje užpuolė Ukrainą, vilniečių nuotaika suprastėjo. Emocija įvardyjama kaip išgąstis padidėjo 1/3. Pavyzdžiui, emocinė būklė yra afektinė, linksmas, laimingas, įdomu, neįdomu, dažniausiai yra matuojamas pagal veido išraišką, yra apie 40 taškų veide ir pagal tos taškus sistema nustato. Pavyzdžiui, jeigu lūpų kampučiai kyla į viršų, tai reiškia, žmogus yra laimingas, patenkintas, jeigu leidžiasi apačią, tai nelabai gerai. Pavyzdžiui, jeigu kvėpavimo dažnis ir pulsas kyla, tai reiškia, kad žmogus vis labiau susijaudina. Tarp išvadų pažymėta, kad Vilniaus senamiestyje karantino metu nusprendus atlaisvinti lauko kavinių užstatymo taisyklės, laimės indeksas ten padidėjo beveik 44%. Tyrimo iniciatoriai teigia norintys geriau suprasti, kaip aplinka gali realiu laiku palaikyti teigiamą ar darbingą žmonių būseną, kaip žmogaus ir aplinkos santykį pamatuoti matematinę išraišką. Ir vienas iš pavyzdžių galėtų būti, jeigu tarkim vyksta kažkoks visuomeninis renginys, davikliai nustato nuasmenintai, koks yra vidutinis žmonių amžius, kokia lytis yra, taip pat kokios nuotaikos, afektinė būklė, fiziologinė būklė. Ir, pavyzdžiui, norėdama pagerinti nuotaiką, gali būti leidžiama konkreti muzika su konkrečiais virpesiais, kvapai leidžiami. Ir iškai yra daugybė galimų aplinkos keitimo būdų, kaip, pavyzdžiui, visuomeninių renginių metu truputį pasumėti žmonių nuotaiką labiau šventišką. Turbūt daugeliui kyla klausimas. Nejaugi taip lengva per atstumą pasakyti, kaip iš tiesų jaučiasi praeiviai. Nors tyrėjų naudota emocijas analizuojanti programinė įranga laikoma viena patikimesnių rinkoje, verta paminėti, kad emocijų analizės technologijos pasaulyje vertinamos nevienareikšmiškai. Jungtinėje karalystėje nerekomenduojama naudoti tokias technologijas sprendimų prieimime, svarstoma už tai netgi skirti baudas. Mūsų tyrimai su laime buvo siekiama kelių tikslų. Vienas tikslas įsitikinti, kad tai yra tikrai patikimi skaičiavimai. Ir antras dalykas – visą tai praktiškai pritaikyti. Pavyzdžiui, organizuojant įvairius renginius mieste, arba, pavyzdžiui, kai žmogus dirba arba gyvena užstatytoj aplinkoje. Nes, kaip jau žinote, apie 90% viso laiko žmogus praleidžia uždaroje aplinkoje. Briuselis nagrinėja mūsų 2 euro patentus.
ką padaryti, kaip žmogus turi reaguoti, kaip aplinka turi reaguoti, kad žmogus būtų laimingas, darbingas ir labai efektyviai dirbti ir bendrauti su kolegomis.